Nepravažiuojami keliai, gatvės, vairuotojų nedėmesingumas ir keliai eismo dalyviai vakar patyrė įvairiausius sužalojimus tiek mieste, tiek Panevėžio rajone. Pirmoji didesnė autoavarija įvyko 14:50 min. Panevėžio aplinkelyje. Lenko vairuojamas sunkiasvoris automobilis dėl slidžios kelio dangos buvo priverstas sustoti aplinkelio kelkraštyje. Jį tuo pat metu bandė lenkti Nissan Terrano, vairuojamas 39 metų panevėžiečio, ir susidūrė su priešpriešais atvažiuojančiu automobiliu Volkswagen Polo, kurį vairavo metais vyresnė šiaulietė. Eismo įvykio metu nukentėjo Volkswagen Polo vairuotoja, kuriai ligoninėje nustatytas galvos smegenų sutrenkimas bei nepilnametės keleivės. Kartu važiavusiai 14-metei nustatytas kairio peties sumušimas, o 15 metų keleiviai sumušta galva. Abiems paskirtas ambulatorinis gydymas. Beveik už valandos greitosios pagalbos automobiliai ir ugniagesiai skubėjo jau į kitą autoįvykį Janonio gatvėje. 32 metų panevėžiečio vairuojamas automobilis Volkswagen Passat liudininkų teigimu gan drąsiai lenkė lėtai važiuojančius automobilius ir nesuvaldęs slystančio automobilio susidūrė su priešpriešais tiesiai važiavusiu traktoriumi, kurį vairavo 50 metų turintis Panevėžio rajono gyventojas. Volkswagen Passat atsitrenkė į priekinę traktoriaus padangą, bet smūgio būta tokio stipraus, kad kelias tonas sveriantis traktorius sušoko ant šaligatvio borto ir beveik nuvertė apšvietimo stulpą. Eismo įvykio metu sužeistas Passat automobilio vairuotojas ir 26 metų keleivis, kuriam nustatyta galvos trauma. Traktoriaus vairuotojas nenukentėjo, bet po šoko dar ilgai negalėjo suprasti, kaip toks automobilis pakėlė į orą jo kelių tono mašiną.